Il rapporto solido tra il vescovo e i suoi sacerdoti. Vyskupo ir kunigo tarpusavio ryšiais remiasi Jėzaus ant kryžiaus paliudyta besąlyginė meilė, kuri yra vienintelė tikra bendravimo taisyklė vyskupams ir kunigams. Iš tikrųjų, kunigai yra mūsų artimiausi bendradarbiai ir broliai. Jie artimiausi. Jis taip pat remiasi abipusę pagarbą liudijančią ištikimybę Kristui, meilė bažnyčiai, kliovimasi gerąją naujieną. Iš tiesų, hierarchinis bendravimas sužlunga, kai jį užkrečia galios ar asmeninio savęs išaukštinimo formos. Jis stiprėja ir auga, kai yra lydimas visiško savęs išsižadėjimo ir tarnystės Dievo tautai.